Sveikinu visus šio inovatyvaus transporto inovacijų forumo dalyvius. Kaip suprantu, yra arti tūkstančio dalyvių šioje konferencijoje ir tai yra išties nuostabu. Kaip Jurgis jau šiandien minėjo, mes kalbame ICMR tema. Pasaulio šalis, įskaitant Europos Sąjungos šalis, Rytų partnerystės šalis ir Norvegijos ekonominės sąjungos šalis, jos orientuojasi į transporto ir logistikos skaitmeninimą, kalbant apie dokumentus, o tiksliau apie transporto ir logistikos informaciją. Ir imasi aktyvių žingsnių, kad tai įgyvendintų verslas verslui srityje, taip pat verslas valdžiai srityje. Yra daug privalumų, tai yra sąnaudų mažinimas, laiko sąnaudų mažinimas, bet žiūrint į tai, ką turime šiuo metu, rezultatas nėra ypatingas. Virš 90% dokumentų vis dėlto yra analoginiai. Arba yra reikalavimas, kad jie tokie būtų, nepriklausomai nuo to, kad vyksta skaitmeninimas. Ir šiandien mes norėtume pažiūrėti į ICMR, kur mes šiuo metu esame, kokie yra iššūkiai ir problemos, kokias yra kryptis ir gairės, kaip galėtume tobulintis ir toliau judėti šią kryptimį. Ir turime atstovų iš Lietuvos, Latvijos ir Ukrainos, ir mes tikrai galėsime išgirsti puikių išvalgų. Ir norėčiau pradėti nuo pirmų klausimų. Ar galėtumėte pasidalinti ICMR naujovėmis arba skaitmeninių važtaraščio naujovėmis jūsų šalyse? Ir norėčiau pradėti nuo pono Farido. Sveiki visi, nuostabu jūs matyti dar kartą. Atsiprašau, šiuo metu sėdžiu automobilyje. Bet kadangi aš su transporto sektoriaus atstovas, kalbu iš transporto priemonės, aš manau, kad tai yra labai aktualu. Taigi, dėkoju jums už pristatymą ir kalbant apie ECMR vystymą ir konosamentos, kuriuos naudojame savo šalyse. Per pastarosius antrosius du metus Ukraina nusprendė pereiti prie e-komunikacijos įvairiose transportavimo srityse. Mes leidome verslui naudotis elektroniniais konosamentais, transportuojant prekes šalies viduje. Bet po kelių mėnesių mes nusprendėme apibendrinti įvestas politikas ir pastebėjome, kad niekas to nesinaudoja, nes nėra interoperabilumo sąveikos tarp kompanijų. Taigi, valdžia nusprendė sukurti tą, kas būtų kaip Visa ar MasterCard kortelė transporto srityje. Taigi, mes sukūrėme centrinę duomenų bazę, prie kurios gali prisijungti tik akredituotos duomenų tiekėjos, o tai reiškia, kad verslui leidžiame naudotis bet kokiomis kompanijomis, per kurios teikia e-dokumentų paslaugos. Ir mes sukūrėme sąveikaujančias sistemas, kurios suteikia galimybę tiems, kas siunčia krovinį ir tiems, kas gauna krovinį, dirbti vienoje ekosistemoje, kur yra užtikrinama valdžiai, kad informacija sklačiai perės iš vieno tiekėjo kitam tiekėjui. Taip mes taikysime šį principą bendrojo pobūdžio prekiams, taip pat alkoholiams, pavojingiams kroviniams, milk production, food, etc. Maisto prekiams ir taip toliau. Kodėl nusprendėme tai daryti
kartu su ICMR. EU for Digital, EU for Digital programa ir Artūras patarė mums prisijungti prie Europos rytinių valstybių bendrijos. Ir tam, kad būtume toje pačioje pozicijoje kaip ir kitos šalis. Būsiu dėkinga savo kolegoms, kurie bus dalyvaus šioje diskusijoje, kad jie apibūdintų, kaip jiems sekasi judėti šiame procese ir kaip Ukraina, kuri nėra ES šalis, bet yra geras jos partneris, kaip galėtų prisijungti prie šių procesų. Dėkuoju, Faridai. Jūsų pavyzdys yra labai įdomus, kaip valdžia proaktyviai veikia skaitmeninant sektorių. Tai yra išties nuostabu. Ir mes turime labai nedaug laiko, kad galėtumėte pasidalinti šią istoriją, bet galbūt galėsite vėliau tai aptarti. Richardai. You were involved in actually doing the Digino project on digital. Digino projekto metu jūs dirbate su CMR skaitmeninimo įvairiose šalyse. Gal galėtumėte pasidalinti savo požiūriu? Hello everyone. Sveiki visi, ar mane girdite? Taip. So I shortly introduce šiek tiek pristatysiu ECMR proto project. Mūsų ECMR projektą. Mes išties didžiuojamės tuo, kad Lietuvos kompanija Fintech ADI laimėjo tarptautinius pirkimus dėl ECMR projekto. Visas projektas, nuo kūrimo iki testavimo, užima apie 4 mėnesius. Ir man atrodo, kad tai yra labai, labai trumpas terminas, per kurį mes galime tai padaryti. Taigi, ką mes darome? Visos dalyvaujančios šalis susitaria dėl standartų, kuriais vadovausis. Ir kuriant projektą mes nusprendėme naudotis dėl tą technologiją, siekdami išvengti sunkumų užtikrinant sąveiką tarp šalių, nes ši technologija yra saugi ir architektūrinių požiūrių yra patogi. Šiuose projektuose dalyvauja daug suinteresuotų šalių, tai yra ir valdžios, ir verslo atstovai. Muitinė, mokesčių inspekcijos ir kitos organizacijos. Šis projektas baigėsi, bet mes vis dar veikiame ir bet kuri šalis ar dalyvės gali prisijungti ir testuoti iki šių metų pabaigos. Kitas svarbus momentas, mes šią programą, šiuo šaltiniu dalinamės su visais, taigi bet kuri šalis, kuri nori prisijungti prie mūsų projektų, gali prisijungti, nes programa yra prieinama, yra atvira kodo ir yra skelbiama Estijos vyriausybės puslapyje. Ir aš manau, kad tai yra puiki galimybė, kad apjungtume visas pajėgas šiame projekte. Taigi tai yra viskas, ką norėjau pasidalinti. Taip, aš manau, kad tai yra dar vienas puikus pavyzdys, kaip per palyginti trumpą laiką labai daug suinteresuotų šalių iš skirtingų valstybių ir skirtingų sektorių, skaitant viešą ir privatų sektorių, sujungia savo pajėgas. Ir sugebėjus atrasti sprendimą, kuris yra šiuo metu prieinamas, apčiuopiamas ir gali būti naudojamas vykdant kitus žingsnius. Taip pat turime Laurį iš Estijos, o Estai visuomet yra lyderiai, kalbant apie skaitmeninimą. Taigi, Laurį, gal galėtum pasidalinti savo požiūriu? Pabandysiu kalbėti glaustai. Aš taip pat atstovauju vieną iš paslaugų teikėjų, kalbant apie skaitmenizacijos sprendimus. Mes padarėme jau labai nemažai, bet praktiškai pritaikome labai nedaug. Taip, valstybės, Estijos valstybės lygmenių sprendimą galime naudoti
Jau dabar, bet ECMR yra dokumentas, yra tarptautinio požiūrio dokumentas ir šiuo atveju trūksta to šuolio iš kontroliuojančių organų. Ir šie sprendimai turi būti apjungti, suvienyti. Bet Dominikas labai aiškiai pasakė, kiek šiuo metu esame nuveikę Europos Sąjungos lygmeniu. Ir aš visiškai su juo sutinku. Bet mes turime grįžti į pragmatinį lygmenį. Skaitmeninimas turi savo vertę ir tik tiek, kiek padeda verslui taupyti, bet valstybė taip pat turi taupyti. Taigi, vertinant šiandieninę pandemijos situaciją, mes tikrai norėtume turėti tokį bekontaktį kelių transportą, bet taip pat reikia skaitmeninių sprendimų. Mes turime dedikuotas trumpojo nuotolio bendrijas, kad galėtume tikrinti darbo laikus ir taip toliau. Mes turime community license licenciją, mes turime vairuotojų teisės. Taigi, per šiuo metu mes turime užtikrinti, kad ši informacija būtų pasiekiama iš vieno kanalo. Skaitmeninimas duoda naudos, kai pakeisime savo logiką, savo mąstyseną. Kai suskaitmeninsime procesą nuo pat pradžios, nuo krovinių pakrovimo ir vertina šios mobilumo paketus, mes nuolat jiems priešinamės, ypač kelių transporto srityje. Iš savo pusės galiu pasakyti, kad tai yra svarbiau negu viešo valdymo elementas. Ir man atrodo, kad šių reglamentų autoriai, jie tikriausiai rūkė marihuaną, kai sudarinėjo šios dokumentus. Nes tas mintis taip sunku sekti. Milijonai ekspertų skaito kasdien šios įstatyminius aktus ir suka galvas. Kaip kitai padaryti? Jie yra ekspertai, o vairuotojas nėra tų reglamentų ekspertas. Ir mes turime visų pirma palengvinti vairuotojo gyvenimą. Mums nereikia pamiršti, kas yra skaitmeninimo tikslas. O faktas yra tas, kad šioje srityje mes esame labai lėti. Which can be created on the Baltic level, which are created on the Benelux level. Yra konsorciumai, kuriami Baltijos šalių lygmeniu, Beneliukso šalių lygmeniu, bet Baltijos šalių lygmeniu turėtume turėti konsorciumą, kuriame sutartume dėl bendro tikslo, dėl bendros krypties, o ne atskirai. Jūs negalite transportuoti prekes tik viename kampelėje. Prekes transportuojamas tarp šalių. Ir mano žinutė jums yra ta, kad šiuo metu mes kūrėme greitkelį. O greitkelį nuvažiuosime tik per skaitmeninimą. Bandau kalbėti glaustai, bet čia iš tikrųjų turiu labai daug minčių ir mielai atsakysiu jūsų klausimus vėliau. Dėkuoju, Laurė. Aš suprantu, kaip jūs esate įsitraukęs į šią temą ir kokia aistra jaučiate šiai sryčiai. Ir dėkingas už perspektyvas, kurias atskleidėte mums. Kai kalbame apie CMR, mes kalbame apie derinimą tarp šalių, tarp valstybių, nes tai yra susiję ne su viena, o su keliomis šalimis. Ir kitas punktas, kuris man patiko, yra tai, kad mes neturėtume žvelgti tai iš analoginio verslo perspektyvos. Taip, dokumentai turi būti suskaitmeninti, bet tai nepadeda išspręsti problemos. O dabar pažvelkime į kitą aspektą
į iššūkius. Edmundas, you are the president of the transport and logistics. Jūs esate Lietuvos nacionalinės ekspeditorių asociacijos prezidentas. Šios perspektyvos, kurie yra pagrindiniai iššūkiai ECMR įgyvendinimui? Key challenges. Pagrindiniai iššūkiai. Manau, kad kai kalbam apie iššūkius, jūs visada prašote mane pakalbėti iš neigiamos pusės, o ne iš teigiamos. Bet nieko tokio, nes paprastai esu pristatomas kaip skeptiškiausias pasaulio žmogus. Taigi pirmas. Pirmas iššūkis yra transport document digital, dokumentų skaitmeninimas. Nes vien pavertę dokumentų skaitmeniniais, tai nedaug ką pakeis. Ir kalbant apie ECMR, šis projektas nepavyks, jei manysime, digital road transport document. Kad sukūrėme skaitmeninį kelių transporto dokumentą. Is platform for multimodal international transport. Bet buvo sukurta platforma multimodaliniam transporto informacijos apsikeitimui. Ir pirmas iššūkis yra standarto suderinimas tarp šalių, tarp verslų. Inside each and every country. Kiekvienoje šalyje. Mes galime sukurti vieningą transporto dokumentą. Bet jei vairuotojas atvyks su skaitmeniniu dokumentu pas klientą, o klientas reikalaus popierinio dokumento, tuomet šis pokytis nieko nereikš. Taigi, visų pirma, reikia valdžios paramos iš įstatyminių požiūrių, kad visos šalis norėtų suskaitmeninti transporto informaciją, transporto dokumentus, kad tai būtų vykdoma įstatyminių pagrindų. Kartu reikia derinti visą tai tarp valstybių. When we talk about alignment between, kai kalbame apie derinimą tarp verslo vienetų valstybės viduje, puikus pavyzdys buvo ECMR projektas, tai vežėjų asociacija, mūsų Lineka asociacija, aktyviai dalyvavo ir kartu transporto inovacijų asociacija, kurie apjungia labai skirtingus šaltinius, ne tik transporto kompanijas, bet ir informacinių technologijų kompanijas, gamintojus. Jie ėmėsi aktyvaus vaidmens ir tai suteikė mums galimybę tai įgyvendinti. Kitame etape, aš netikiu, kad Europos Sąjunga bus geras lyderis suderinant šią idėją tarp visų Europos Sąjungos valstybių. Sutinku su Lauriu, kad turėtume veikti regionalinių požiūrių, net dvišalių principų. Todėl mūsų asociacija šįryt pasirašė naują supratimo memorandumą tarp Lietuvos ekspeditorių asociacijos ir Ukrainos ekspeditorių asociacijos su aiškiu tikslu ne tik užtikrinti, kad ne tik kelių transportas mūsų šalyse, bet ir tarp mūsų šalių būtų suderintas ir skaitmeninis. Ir sutarėme, kad abi asociacijos glaudžiai palaikys glaudų ryšį su mūsų valstybės organais, kad sukurtų bendrus standartus ir parodytų pavyzdį Europos Sąjungai, kaip tai galima įgyvendinti. Ir žinoma, aš tikiu, kad artimiausiomis dienomis, o galbūt savaitėmis, mes pasirašysime daugiau sutarčių su Latvijais ir Estais. Lauriu, man atrodo, kad mes su jumis irgi pasirašysime tokią sutartį. Ir tuomet tris Baltijos šalis plus Ukraina
sutars dėl bendrų principų šio projekto atžvilgiu. Ir parodys gerąją praktiką, parodys gerus pavyzdžius. Ir aš tikrai tikiu, kad kitos Europos Sąjungos šalis ir net ne Europos Sąjungos šalis tikrai pasinaudos mūsų pavyzdžių. Dėkoju, Edmundai. Taigi tai nėra vien iššūkiai, bet ir žinutė apie svarbius įvykius, kurie mūsų laukia. Bandžiau išsiaiškinti, kokiagi jūsų ta pagrindinė žinutė. Taip, veiksmas derinimas tarp verslų yra labai svarbus, nes visi dalyviai turi judėti vieną kryptimį. Dėkoju. Laurija. You explained, Laurija, jūs paaiškinote, kas vyksta Estijoje, kad jūs skaitmeninat, bet yra daug ką nuveikti. Kokie yra jūsų iššūkiai iš Estijos perspektyvos? Kaip ir minėjau, kad neturėtume žiūrėti vieną iš Estijos perspektyvos. Ir turėtume žvelgti tai plačiau. Bet svarbu yra tai, kad skaitmeninant kelių transporto pramonę, mes dar nepriėjome reikiamo punkto. Ir veikiantis patikimi sprendimai, jie yra išties labai brangus. Kaip privati organizacija, mes neturime tokių lėšų, kad sukurtume visą tai patys. O mesgi statome ištisą greitkelį, mes tiesiog negalime apmokėti greitkelį, gaudami pelną iš pilno kliento. Ir jeigu statote greitkelį, turite sutelkti didžiulius išteklius. Ir kai mes kūrėme Estijos projektą, mes pasitelkėme Europos Sąjungos fondus. And the reason was that in a certain moment, tam tikrų momentų mes prašėme privačių organizacijų pateikti sprendimą ir tam tikrų momentų mes netgi buvome kaltinami, kad gauname valstybinės lėšas. Taigi labai svarbu, sprendžia dėl finansavimo, labai svarbu nuspręsti, kad naudosite buldozerį ar kastuvą. Ir kalbant apie skaitmeninimo, patikimus skaitmeninimo sprendimus, kurie užtikrintų kibernetinį saugumą, kad jie būtų grindžiami standartais, kad jie būtų sujungti su valstybinėmis duomenų bazėmis ir jie yra labai brangus ir tam reikia paramos. Taigi ir tai yra pirmiausia, ką mes turime nuspręsti. Ir kita vertus, ko mums reikia pasiekti, yra prieiga, o tiksliau informacija, kuri būtų prieinama ir galėtų būti naudojama kontroliuojančių organų. Tai yra politikos įgyvendinimo agentūros, kontrolės agentūros. Ir tai reiškia, kad mums reikia pasiekti išties labai nemažai. Ir aš suprantu, kad didžiausia yra labai daug kliučių, bet viena iš jų yra ištekliai. Taip pat yra valia daryti visą tai tinkamai. Taip pat supratimas. Reikia suprasti, ką darome ir kodėl darome, kokia to nauda. Tai nėra vien privataus verslo klausimas. Tai yra konkurencingumo, Europos Sąjungos konkurencingumo klausimas. Europos Sąjungos konkurencingumo pasaulinėje prekyboje. CO2 quotas and the stuff like that. Ir jeigu mes nesumažinsime CO2, mes negalėsime pasiekti šių tikslų.
Bet mes turime pasinaudoti galimybę sumažinti sąnaudas ir užtikrinti didesnį našumą. Dėkoju. Tikiuosi, kad šiame renginyje valdžios atstovai ir kitos suinteresuotos šalis atsižvelgs į jūsų išvalgas. Mr. Farid, Pone Faridai, you share the developments. Jūs papasakojate apie tai, kas vykdoma Ukrainoje ir kodėl tai yra vykdoma. Kokie yra pagrindiniai iššūkiai arba kliūtis, su kuriomis susidurėte savo kelyje? Na, kalbant apie šalies vidų, yra bendradarbiavimas su mokesčių inspekcija. Nes kai yra specializuotos prekės, joms taikomi papildomi reikalavimai. Ir būtina integruoti skirtingas valdžios organus. Ir reikia sukurti vieną verslo procesą. O kalbant apie ECMR, tarptautinį gyvendinimą, pagrindinė kliūtis mūsų atžvilgiu yra transmitted into an electronic way. ECMR, tai yra dokumentas, kuris bus perduodamas tiesiogiai į valdžios sistemas. Ir kalbant apie ECMR, mes kalbame apie transportavimą. Ir verslas klausia mūsų, kodėl leidimai tarptautiniam gabenimui yra popieriniai, o ECMR yra elektroninis. Ir klausimas yra, kodėl negalima visko padaryti elektroniniu? Taigi kartu su Baltijos jūros regionu ir Moldova mes kūrėme elektroninių leidimų sistemą gabenimo keliais atžvilgiu ir tai pradės veikti nuo kitų metų pradžios ir mes siekiame tai suskaitmeninti, padaryti šios dokumentus skaitmeniniais. ECMR yra svarbesnis dokumentas, nes jis yra naudojamas nuolat. O pagrindinė Ukrainos užduotis, ir aš manau, kad visų dalyvių užduotis, yra sukurti be popierinės ekonomikos, transporto ir logistikos ekosistemą. Mes turime savo viziją šiuo atžvilgiu, bet kai turite 28 valstybės narės ir papildomas rytų partnerystės šalis, būtina sutarti dėl bendrų taisyklių. Ir visada turi būti pirmaujantis dalyviai, kurie nustato standartus, kurie rodo pavyzdį ir kurie pasako, kokios yra taisyklės, pagal kokias taisyklės žaisime. Taigi mes lauksime tų standartų, lauksime tų taisyklių ir būsime pasiruošę integruoti ir gyvendinti sistemas, keturkos jos būtų, bet svarbu, kad šie išoriniai procesai būtų panašus į mūsų vidinius procesus Ukrainos viduje. Ir tai yra derybų klausimas. Tai priklauso nuo bendradarbiavimo tokių sistemų vystymo procese. I see that the topics of alignment addressing the legal acts locally or taip, be abejo, visi teisiniai klausimai susiję su vietiniu reguliavimu. Taigi šios temos nuo vieno pranešėjo prie kito keliauja. Ačiū. Dar noriu papildyti. Problema, kad kai jūs esate vyriausybės atstovas, vienintelis dalykas, kurį vyriausybė turėtų daryti, tai faktiškai neleisti įstatymus, kurie reguliuotų sferą. Būtent todėl teisinės reguliavimas yra fundamentalus pagrindas. Mes esame įkaitai ir faktiškai kad vyriausybės tiesiog nenužudytų tos visus gerus procesus. Tik bendradarbiavimo dėka galime mes išjudėti į priekį. Taip, teisinis pagrindas, jis buvo vystomas daugelį metų, žingsnis po žingsnio ir skaitmeniniai sprendimai, apie kuriuos kalbėjo Richardas ir Laurie, jie gimė neseniai. Ir be abejo, jie niekaip netelpa į prieš tai egzistavusius rėmus. Na, o kalbant apie ateitį ir kadangi turime ir jūs,
Čia, Faridai, pradėsime nuo jūsų. Ką reikėtų daryti, kad ši tema taptų dar svarbesnė ir greičiau galime būtų pasiekti rezultatų? Kokiomis rekomendacijomis jūs pasidalintumėt, kaip pagreitinti visą procesą? Taip, mano asmeninė nuomonė yra tokia, visi procesai, kurios eina daug suinteresuotų šalių, reikėtų išdalinti į mikroprocesus, apie ICMR kalbam, apie e-leidimą, apie dar kažką. Taigi, pradėkime tai dviejų šalių lygmenių, Ukraina, Estija, Ukraina, Lietuva, Ukraina, Latvija. Ir pavyzdžiui, naudoti kažkokį vieną bendrą vardiklį, nes tada būtų lengviau judėti prie bendros vizijos, kai yra dvi šalis, o ne kelios. Tai tokia pirma rekomendacija, o antra, aš tikiuosi, iš ministerijos nieks manęs neišgirs. Tai nebijoti veikti be šitų įstatymų. Taigi reikėtų remtis mūsų patirtimi. Other way, but not wait until other way, the revolution and the ir nelaukti, kol procesų evoliucija, revoliucija pasivys tai, ką mes jau sugalvojame šiandien. Ačiū. Lauri, dvi rekomendacijos, kokias galėtumėt pasiūlyti vyriausybėms ar kitoms suinteresuotom šalim, kaip ICMR temą galima būtų dar labiau suaktualinti. Aš sutinku su Faridu, kad mums reikia standartų ir mums reikia bendro supratimo apie tai, ką darome. Mums reikia efektyviai bendrauti tarpusavį. Ir todėl aš matau jėgą tose klasteriuose, kuriuos mes formuojame. Digital logistics cluster, but Estijos skaitmeninis logistikos klasteris irgi buvo minėtas. Mes visi, kaip paslaugų tiekėjai, turime suprasti, kaip mums efektyviai bendrauti ir dalintis tą informaciją su kitomis šalimis. Bet ir nacionaliniam lygmenį reikia padaryti labai daug, nes mūsų visų valstybės naudoja skirtingus mechanizmus kontroliuojančiam agentūram ir panašiai. Ir tokiamis aplinkybėmis galime pasiekti tik kai ką. Kai kalbame apie kompetitingų institucijų procesų įgyvendinimo, pavyzdžiui, ten sunkvežimių sustabdymo ir dokumentų patikrinimo, tai tą galime keisti tik nacionaliniam lygmenį. Taigi, vat šiuose klasteriuose tarp paslaugų tiekėjų kiekvieno šalis viduje mes turėtume tas temas vis kelti. Pavyzdžiui, jeigu turime Lietuvos paslaugų tiekėją, mes galime pasidalinti informaciją. Aš parodysiu čia Estijoje lietuvių informaciją, lietuviai Lietuvoje parodys mano Estijos informaciją. Man nesvarbu, ar aš būsiu paslaugų gavėjas. Svarbiausia čia suvokti, ar informacija dakeliavo ten, kur turi dakeliauti ir jinai yra prieinama. Taigi tokie yra mechanizmai, kurie galėtų išjūdinti šį vaizdą ir priartinti prie to lygio, kuriame jis turėtų būti. Taip, visų pirma, informacija turi būti prieinama tiem, kuriem jos reikia, o ne tiesiog stumti tą informaciją kažkur, kur ją niekas niekada nepasinaudos. Taigi, mums reikia kurti informaciją, kuri turės vertę. Ir tai, mano manimu, yra labai svarbu. Mums reikia daryti tai, kam yra poreikis. Ačiū, ačiū, Lauri, už jūsų išvalgas. Richardai, kokios jūsų mintės, ką jūs rekomenduotumėt Lietuvos vyriausybė ar bet kuriai kitai vyriausybė, ką ji turėtų daryti, kad aktyviau keltų šią temą? Taigi, trumpa rekomendacija,
darykite kažką, tik jeigu kažką aktyviai darote, kažką pasieksite. Aš manau, kad tai ideologija, tai Europos ideologija, kaip Indigino Federated projektas. Kiekvienas suprato, kad mes turime pradėti kažką daryti. Kažkokios gyvas laboratorijos, dar kažkas. Kai mes nuolatos kalbame, mes niekome nematome, negalime prisileisti prie nieko. Kartais galime nesuprasti viens kito. Nes žodžiai ne visada tokie aiškus. Taigi mano pasiūlymas toks. Aš džiaugiuosi, kad Lietuvos asociacija jau pradėjo kažką daryti, taip, realiam gyvenime. Taigi visi, nustokime kalbėti, darykime. Ačiū, Richardai. Ir pabaikime su Edmundo patarimu. Edmundas, you are mute. Okay. As being last one, aš manau, kad galėčiau štai tokį pasiūlymą padaryti ir pakartoti, ką sakė Faridas. Nelaukite kažkokių pasaulinių sprendimų, spręskite dvišalėme lygmenį klausimus. Tai padės mums pradėti. Ką Lauri paminėjo, taip, būtų labai gerai sukurti kiekvienoje šalyje logistikos klasteris. Na ir žinome pakartoti Richardo žodžius. Tiesiog pradėkite kažką veikti. Tai va tokie mano patarimai. Ačiū. Aš manau, kad tikrai buvo sėkminga diskusija iš įvairių pusių. Pažiūrėjome į ECMR temą. Prieš uždarant mūsų diskusiją, norėčiau dar pereiti per kelias temas, tai nėra kažkas nauja. Šios tendencijos vyksta visur pasaulyje, jeigu pažiūrėtumėt. Which is basically whether we want or not will force us to go digital and not just to digitalize documents, but to start using the information digitally, not referring to the document. And it will happen relatively soon. 2025, it should go live. It will go live. Yeah, it's actually regulation. We will not escape. And then what Eastern partner countries are doing all together, there are different developments in these six Eastern partner countries on a different scale, which shows that it will come. The question for all of us and each of you, where will you be at that time? Will you be just following what is told by the one, by the front runners? Or you will be among the front runners in this topic. And as we all know from the theory, the ones who start and get into that sooner, they reap the biggest benefits out of that. Yeah. So yeah, these are concluding remarks. So I'd like to thank the panelists for your insights and the discussion and for the audience for listening.